Na, gal visų pirma, nuo liūdnesnės natos pradėsiu. Norėčiau pareikšti užuojautą artimiesiems B tribūnos ištikimam mūsų fanui Gvidui. Na, ir skaityčiau būtų teisinga, kad čia pergalę mes būtent jam skiriam, kadangi jis visada su mumis survažiavo. Dėja vyko nelaimė, praradome jį. Tai viena. Antra, labai džiaugiuosi, kad laimėjom, kaip ir minėjau, serija nebuvo lengva, nebuvo tiek daug krepšinių, kiek psichologinių momentų. Ir šiandieną buvo žaidimas lygus iki pat paskutinės minutės. Na, kaip ir minėjau, prieš rungtynės pavyko išnaudoti savo salės pranašumą ir nelengvoj kovoj laimėti. Džiaugiuosi, sveikinu vyrus už atsidavimą, kovą. Šiandien tikrai gerai kovėmės. Kandys Maklytis sakė, kad Neptūno šioje serijoje buvo geresnė komanda. Kaip galima reaguoti į tokius žodžius? Nesupratau klausimą. Kandys Maklytis sakė, kad šioje serijoje Neptūnas buvo geresnė komanda. Ką jūs manote apie tai? Ir aišku, žiūrė priekaištus teisėjams, kad labai daug pražangų, labai daug baudų metė Neptūnas. Na, nenorėčiau komentuoti, mes visi susidurėm su visokiom problemom. Aš manau, geresnė komanda nugali. Tie galėčiau atsakyti, mes nugalėjom. Gal iš šalies treneriui atrodė kitaip. Bet aš norėčiau padėkoti Maskvyčiui ir Neptūnui už tą kovą, kurią mes ir tą gražią seriją, nervinga, sudėtinga, bet aš manau, daugeliui tiek Klaipėdos ir galių, tiek Vilniaus suteikėm nemažai tokių gražių momentų, aišku, ir buvo tokių gal nesmagių abiejų komandų fanam, bet vėlgi sugrįšiu prie to pat, džiaugiuosi, kad laimėjom, nenoriu komentuoti kitų trenerių, lai būna taip, kaip būna. Ką Lietuvos rytui reiškia po 2 metų sugrįžti ar dėl finalo? Na, aš manau, tai nėra čia laiko klausimas po 2, po 5 ar kiekvienais metais. Mes nuo pradžios sezono žengėm, statė savo tokius tikslus, klubo vadovybė. Aišku, vieną iš tikslų neįgyvendinom, nėra ko slėpti, norėjom papulti į play-offų stadiją, bent jau Europos taurės, mums tas nepavyko. Vėlgi buvo tikslai, kad federacijos tauriai žaisti finale. Aišku, mes visi tyliai galvojom apie pergalės, dėja nepavyko, bet finale mes buvom. Na ir dabar vienas iš tikslų buvo papulti finalą Lietuvos lygoje. Mes tą padarėm. Aišku, visi mes savyje galvojom truputėlį kitaip. Na, kartais gal kiekvienas iš mūsų apie save visada geresnės nuomonės negu kiti. Bet mes norim pakovoti finalę su tuo pačiu Žalgiriu. Na, smagu žaisti finalę. Po ilgos pertraukos, aišku, smagu. Grįžtant, bet iš esam tynės, kas buvo tas lūžis, kai jūs galiausiai perlaužėte? Na, buvo turbūt ketvirto kėlinio pradžia, kaip mes perlaužėm 8 taškais, bet dėja per kokią minutę vėl viską išvaistėm. Aišku, vėlgi nepaslaptis, visą sezoną nepavyksta įgyti, sakysim, tokios solidžios komandos vardu. Vietom atrodom kaip didi komanda, vietom atrodom kaip vaikina iš gatvės, nes tokios permainos būna, ypač kaip papirmavom kokie 10 taškų, nedaug dieve dar daugiau, tai prasideda kažkokį tokį atsipalaidavimą, aš net nežinau kaip pavadinti, bet trūksta tokio, gal sakyčiau, individualaus kiekvieno žaidėjo solidumo atsakingose momentus. Šiandien vėl buvo truputėlį tokios baimės, bet labai džiaugiuosi, kad pavyko perlaužti rungtynes ir, sakykime, jau ketvirtą kėlinį daugmaž kontroliavom. Kaip jums pasirodė teisėjams? Kazytis Maksvytis labai akcentavo tą didelį pražangų skirtumą. Na, aš manau, mes po Klaipėdos siuntėm savo irgi pretenzijas, kadangi labai daug nešvaraus fizinio kontakto ir iš Kačino pusės, ir iš Galdiko, ir čia nėra kas liepti. Ir šiandieną aš nematau, kad ten buvo kažkas per daug. Jeigu mes turim taisyklės, kada atsitveriam po savo krepšių žaidėją ir turim savo tą vadinamą cilindrą ir mum lipa nugaros, tai yra normalu, kad tai yra bauda. Per nugarą negalim, čia ar NBA, ar Eurolyga, ar LKL, čia yra normalios taisyklės, kur tu negali abiem rankom apsikabinęs. Kaip
aš sakau, būt kaip balnas ir negaut baudos. Taip, taip jau yra. Na, aš tai nepastebėjau šiandien, kad taip kažkas būtų išskirtinai. Aišku, pagal mes tas baudų kiekį, aišku, mes metėm daugiau jų, bet aš manau, kad mes žaidėm daugiau gal tokias taisyklės. Aš nemėgstu, kada komanda surinkus 4 baudas gauna pražangas, per lyg agresyviai žaidžia taip kaip prieš bonusus ir akcentuoju tą, na, mes gal, aš manyčiau, sužaidėm švariau. Kai Neptūnas lipa be vidurio polėjo, lipa aikštelėje su Mauro Kepalydžiu, kodėl nusprendėt su juo, ne Martinu Echodu, kurie galbūt greitesniam žaidimui tinka? Na, visų pirma, mes akcentavom polimą, mums turėjom, Neptūnas buvo surinkęs 4 baudų limitą ir mes labai norėjom mesti baudas. Stengiamės tą daryti, dėja, kai kurios mūsų, sakykime, kombinacijos jos nesuveikė taip, kai aš norėjau, nes daug krapštėmės, daug nesolidžiai nesugebėjom įvesti. Bet mes konkrečiai mes atakavom prie visų bonusų, mes atakavom per vidurį, per Mauro Kefalidį, gerai meta baudas, gerai moka žaisti po krepšiu, mes tą akcentavom. Na, su Martynu yra truputėlį kitoks žaidimas, bet aš norėčiau išskirti jį šiandieną, nes sužaidė kaip tikras vyras, grūmėsi su, sakykime, bent vizualiai stipresniu galdiku ir, na, pagal pasitikėjimą, jam tik 20 metų, bet šiandien jis buvo vienas iš mūsų lyderių. Niekas, aš paprasčiausiai nenaudojau Džimio Varno šiandieną. Kadangi mes šitoj serijoje vienas rungtynės jį naudojomis, mums suveikė labai gerai. Šiandieną prie šitos įtampos ir prie tų tokių gynybų, kur mums reikia, paprasčiausiai Barono nenaudojo ir nenaudojo Mackevičius. Labai. Džiaugiuosi, kad pradėjo žaisti solidžiai. Mes turbūt visi pamenam po atėjimo, kokį mėnesį jis nedrąsiai jautėsi. Dabar su kiekvienom rungtynėm drąsiau, jis jaučiasi kai namie, labai džiaugiuosi už jį, kadangi tai yra vėlai atrastas žaidėjas, bet turi visą potencialą žaisti aukščiausiam lygį. Iki šeštadienio sugebėsit atsistatyti, palsėti ten kažkiek? Na, privalom tą padaryti. Toks jau mūsų darbas. Aišku, serija ilga. Viena, kaip minėjau, kai ilgai laukti reikia irgi negerai. Kai pavargęs irgi, žiūrėsim, kaip bus. Po tų 10 dienų laukimo mes pralaimėjom Neptūnui namuose. Aš manau, dabar mes tokiam žaidybiniam ritme. Gal to nuovargio ir yra, bet pasistengsim pailsėti. Fizinė kondicija mūsų nebloga. Ir žiūrėsim. Šis sezonas esate įveikęs Kauno Žalgirį 2 kartus, kiek tai gali... Na, viskas čia istorija, bet man tik tai jeigu taip... Pasakyti, mes 2 kart įveikėm, 2 kart pralaimėjom, mes pralaimėjom finalą Taurės federacijos, bet visos rungtynės praktiškai buvo, kaip aš sakau, temui ir laimėjom nedaug ir pralaimėjom nedaug. Vienu žodžiu, aišku, dabar situacija skirtinga, Žalgiris tada žaidė Eurolygą, kur praktiškai visos rungtynės jam finalai maksimumas ir mes turėjom kažkokį tai pranašumą, gal sakykim, fizinių galių. Na, dabar bus kitaip, jie jau po Eurolygos išsilsėja, bet aš manau, kad mes pajėgus kautis su Žalgiriu, laimėt bus matyt, mes norim laimėt, bet kautis pajėgus. Norėčiau pasveikinti dar kartą savo komandą su gera kova. Manau, kad buvom geresni šitoj serijoje šiek tiek. Gal tai atrodys, kad mojau iš aukštis po pietų, bet galėjom ir anksčiau laimėti šitą seriją, bet pralaimėjom 3-2. Taip nutinka krepšinį. Šios dienos rungtynėse mes gavom 37 pražangas, varžovai gavo 22. Varžovai metė 44 pražangas, mes metėm 26. Tai buvo vienas iš lemiamų faktorių, kodėl mes pralaimėjom. Išsibaudavo pagrindiniai žaidėjai. Ir varžovai daug taškų pelnė baudos metimais. Taip, kad tiek, toks mano komisaras. Kai kalbate apie baudos metimus, turite omenyje teisėjavimą ar varžovo agresyvų polimą?
Nieko neturiu menį, turiu menį krepšinio žaidimą. Kas žaidžia krepšinį, tą supranta. Jeigu yra didelis 37 prieš 22 baudos. Ar teisėjai kalti, kad Laimonas Kiselius 6 kartus laisvas nepataikė? Ne, aš apie teisėjų iš vis nekaltinu. Jis pato sakys, kad teisėjus kaltinu ir gausiu baudą. Viena iš dar iš priežasčių, kodėl pralaimėjom, tai kad nepataikėm tolimų metimų. Rytas tepautavo, mes iškojom skilių jų gynyboje ir viena iš tų variantų buvo nubaus turimais metimais, dėja nepavyko. Sakėte, galėjot laimėti seriją anksčiau, gal galite iš tai mintį išplėsti? Ne, manau, kad visai gerai žaidėm ir ypatingai trečiosi rungtynėse. Taip, kad viskas galėjo verstis kitaip. O dabar yra taip, kaip yra. Neturėjau, ką aš turėjau. Nu, tai aš visada drausiu spaudimą rungtynių metu teisėjai tai atsižvelgia arba ne. Tokie kaip amerikiečiai kalneliai. Mes pasiskundėm, rytas pasiskundė, vėl mes pasiskundėm, vėl rytas. Na, ir sakau, apie teisėjus daugiau nenorėčiau kalbėti ir apie jų darbą, nes aš jau pasakiau baudų skirtumą taip pat. Ten tegu padaro išvadas patys kažkas. Pritrūko ir išsibaudavusiu. Žinot, visą sezoną mes iškojom dar vieno pajėgaus vidurio polėje. Šiaip gale, kai turėjom žaisti ir be Galdiko, ir be Želionio, buvo sunku. Visas rungtynės mes buvom tokie labai, labai riboti, nes greit prisirinko baudų mūsų didelis žmonės. Taip kad turėjom šiek tiek keistą savo žaidimą ir gal jis ir nebuvo gražus, bet laikėmės rungtynėse. Ne, turbūt nesakyčiau taip. Ir Lietkabeliui kaip tik iškyla dilema, ką veikti per tą laikotarpį. Ar sportuoti, ar ribot krūvis, ar atsigavimą daryti. Na, mes turim rungtynę sekmadienį, jeigu aš neklystu. Taip, kad turim laiko atsistatyti ir mes tikiuosi, kad mes busim geresnėm varžybinėm ritme, negu važuoju. Nežinau, kas jis kalbėjo su arbitras, tai jūs jo paklauskite, jūs gal jo klausinėjote, o šiaip tai, nu, Simas šiandien įsibaudavo, aišku, prie tos rungtynės jis žaidė agresyviai, šiandien neleido jom taip žaisti ir jis įsibaudavo. Simą Galdiką pakeitė po 30 sekundžių per rungtynį pradžią, kas matyti? Na, jam, jeigu pastebėjot, sumušė krūtinę, tai toks irgi dar vienas nelaimingas atvejis rungtynių pradžioje, žinot, o kai turi tokią ribotą rotaciją, ypatingai su aukštaugiais, tai tas labai skaičiuojasi kiekviena netiktis. Bet po to grįžo ir nesiskundė, liktai viskas tvarkoje.